Rytas prasideda nuo pakavimosi darbų, kaip ir visada. O čia tolumoj debesėliai, tiksliau debesų linija. Ir šiandien pasieksiu Lesundą. Tai jisai pietų kryptimi. Išpurtom. Lekiam. Tiesą sakant, maniau, kad čia noras bus toks kaip vakar. Žiauru! Žiauru! Bet aš kaip sakau, tokiomis dienomis iš berniukų virstama į vyrus. Tikrai taip. Eina savo. Bet visai biškį pakrapnojo ir dabar ir saulutės biškį buvo. Užsakytas oras į Lesundą. Tai šiandien yra dvi smagios naujienos. Pirmoji ta, kad šiandien kirtau 6000 km ribą. Jau nuvažiavau 6000. Wow, wow. Mušu rekordus savo asmeninius. Ir kitas sekanti smagi žinia, kad šiandien aplankysiu Kazimierą, savo treneriuką sporto salės. Ir jisai visai čia pat už 5 minučių. Tai šiandien nusimato vakaras vėl linksmas tarp lietuvių. O aš vis tiek planavau į Lesundą važiuoti ir aš jau realiai jame esu beveik. Tai viskas pakeliui, viskas smagu. 6000 ir dar, ar tai galima vadinti pusiaukelę? Iš dalies taip. Na, iki užbombinimo laikotarpio jau nebedaug liko. Sustabdysiu projektą rugpjūčio 31 vidurnaktį. Ir tada jau skaičiuosim, ar perkops 3000 eurų jūsų užbombinimas ar ne. O gal kaip tik atsiras tokių, kurie čia laukia ir iš pasalų bam, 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 gerom sumom mane užbombins. Ir tada jau galima bus sakyti, kad 6000 km dar nėra pusiaukelė. Na, bet čia šitas viskas paaiškės rugsėjo 1-ąją. Ką jūs? O Dieve! Labas! Aš ką tik lokeištą nusinčiau. Aš nežinau, kai mes lokeištą. Ai. Lengvai radai? Jo, nes aš atvažiavau nuo to kelio pagrindinio. Kai tu man pasakai, kad prie šitą žiūriuko ir tiesiog į kairę nusileidau. Tai tu realiai pravažiavai pro ten, važiavai pro sparą ar pro čia? Ne, čia nusileidau iš tą kelią. Ir va, kur tas dviratininkas, apvažiavau. Beveik, jo. Visai gerai atrodai. Nu, įdegęs. Rudesnis už jūs. Eik tu savas. Na, tai. Čia šlapia biški šiandien. O vakar kas buvo? Žiauru. Užsakėjai tu čia mano realį. Nu. Ką taip apžiūrinėjai? Amulit. Ne, mink, gali tik pakelti. Nemink, Kazy, tu sveri. Durnas. Nekelk už sėdynės, kelk už žiemą. Nori pakelk? Ne. Kiek jis sveria? Kem 5. 45 kilus? Jo. Ai. Hanteliukas. Kiek pravarėt? Dabar nulinu kiekvieną dieną. Šiandien 6 štukos. Lygiai, aš taip ir sakiau. Bus 6 štukas, kad važiuoju. Jisai tai vis sakė, nes mes va ten važiavom po praeitą savaitę. Šitas, kai užsidedi, greičiau mini. Spydo.
Bet jau senai dėjau kinukus, nes... Ne, net. Nors šiandien dar visai nieko realis. Buvo sulūtės. Varm. Dėsim pizza kin. Ja, tau pizza paruošta. Nori priminti? Jo, tu tai gali, ne, tau tai leisi. Ne. Davai, varyk. Tik aišku, tu aukšta, tai tau bus nepatogu. Lengvas bėgis sunkus. Jo, atrodo. Laikit dviratės, lūžo. Nu kaip kartą. Ir, jo. O kas ten buvo su lūžė tau? Padangą gali nekeičiau. Bet tu į servisą varėjai, ar? Jo, į servisiuką nuvariau. Tai dėl padangos? Jo. Tai dėl padangos? Jo, nes aš neturėjau padangos. O guoliai visą kitą? Viskas gerai su guoliais. Tu vairuot mokė. Sunkus. Aiks, tu savo patiaučiu ir vairavimu, jisai, nu, tas vojas. Jis toks kaip fūras, supranti. No. Bet iš dalies, jau kai leidėsis, tai stabiliai vara jo. Bet spėjau, kai leidės nuo kalnos tokių svorių, tai greitis, tai... Nu, jo, aš... Bet realiai, iki 50 km per valandą, tai dar su viena ranka galiu. O tu kiek tu išvystė greitis nuo kalno? Nuo kalno? Nu. Tarp kiam ir šiam. Bet iki 50, tai dar va taip galiu su viena ranka filmuot, su viena vairuoju. Jau kai būna PM2 koksai, tai jau pridedu antrą ranką. Jo. Pasaulyje viskas su tokia tašyti telpa. Nu tai va, žinai, o tu dar ten šnekėpia savo konservus jautinas. Tai čia niekur dėti. Ar galės dabar įsimest penkis visus? Penkis, seniu. Tu jį suvalgysi iš karto. Aš tau atidarysiu, tu galėsi dėti, pabandyti. Tai ten, kur maicas dabar sušlapęs, galiu negalėsi įsimest. Nu ten galiu. Penki. Penki netilps. Tilps. Kokios karbus. Įsimest, iki suvalgysi pirmą dieną vieną, antrą dieną antrą. Aš atsiveržęs. Nu. Jo, jau tai jau įsimest, jau tikrai. Iš Lietuvos aš suprantu, kad vežtis negalėjai, bet jau čia. Ei, tai dabar mane už Lazdavos subscriberiai, nes jinai man bombina kilometrus, ne aš minu. Dabar tau, žodžiu, bet... tau priklauso babkių jau kažkiek. Bet... Kiek ten pabombino tau tų babkių? Kiek jūs mane užbombinot? Dabar apie 2700 eurų ir tiek pat kilometrų. Oh. Tai čia 2700 prisidėjo. Jo. Tai... Nu tai kelionė, plus minus. Atsipirs. Apie 12. Ai. Atsipirs kelionė. Jo, plus nu plus minus, žinai. Matai, laptopas buvo man užlinkęs, tai teko laptopą nuo pirkti. Tai ten išsileido pinigų. Nu jo. Nu va, padarė čia naminė pizza, ne? Jo. Žiauri gerai. Naminės pizzos, kavutė. Viskas polcis, gavau dušą. Švarus. Galima lysėtis, nuo šiandien nedaug kilometrų, kiek? 60, kažkas tokio. Nedaug. Tai... Bet su kilimu irgi buvo 600 metrų, tai taip skaitykim, kad 10 kilometrų 100 metrų. Tai skaityčiau, tai yra jau taip visai normalu. Nes Lietuvoj per 100 kilometrų taip standartiškai būna kažkas... Nu, mes pavyzdžiui, kai su Roku važiavom iš Kauno į Vilnių, į Trakus, mes nuvažiavom virš 100 km ir sukilom 400 metrų. Pavyzdžiui, čianais Norvegijoje nuvažiuojant virš 100 km, tai jau sukilimas būna virš kilometrų. Tai čia kažkas taip 3-4 kartus yra daugiau sukilimo negu Lietuvoje. Kas tau blogai su dripsniais? Žiauriai pasilgau dripsnių. Bent gerų nupirkai. Brangus. Brangus? Kiek kainavo? 2 kronas, 3 kronas. 30? 30. Ne, jie turėtų čia iš visko kartu. Čia daug turėtų įpinti. Čia ant krono, ką ne? Ne, šitas dabar 30. Vienas 20, tas 30. Tu ką, tu čia kapeiką sumokėjai? Tai tu visų nesuvalgiai pusės čia pasirašyti. Man dar niekas nepirks. Gerai. Litriukas. Niekad nepirkau šį pieno kelionį. Nes, nu, blemo, ką aš litrą neišgersiu nuo karto. Čia 2 litrai. Čia pusantro, ne? Arba pusantro, arba 2. 1,75. Parašyti. Žinau, čia tau 2 kartam dabar ir pusryčiai. Ok. Čia likusim 2 mėnesių. Visai kelionė. Tokį pagyžusį atvešį lapkritį. Miksų nenori pasdaryti? Kokio miksų? Medučių šitą. Medučių? Nu, ten buvo. Pusryčiam. Čia dripsniu irgi jaučiu 60 dienų paskaičiu.
rašo 12 porcijų, tai čia 12 pusryčių. Я фумой. Не задувши камеру. Нова. Апсисяс мана жемелапис. Тай ва шайка отважавау и Алясунда. Ir jisai yra, oi, čia reikia man pačiam jį surasti, nes kartais aš čia pasiklystu. Va, Alesundas ir dabar koks planas yra, tai žinoma pietus. Tai iš dalies važiuosiu, aš atvažiavau 39, galima taip ir įvardinti, čia buvo truputį mini aplinkelių. Tai dabar važiuosiu kitu keliu dalį atgal, iki tilto nuo Alesundo. Ir tada leisiuosi žemyn. Čia man šitą rodo tuneliuką. Jisai Google Maps'as nesupranta, kad jo galima važiuoti, tai jis man rodo iš viso aplinkelį. Bet aš pasižiūrėjau tunelių žemėlapį, tai juo galima važiuoti. Jisai yra geltonai pažymėtas, tai vadinasi, tiesiog reik pasisaugoti. Ir čionais bus jau trolių kelias. Tas žymusis, kur serpantinai eina. Tada važiuosiu žemyn, tada žymusis Greirangerio slėnis, fjordas ir nežinau, gal ten pasiimsiu laisvadienį, gal neimsiu, čia toks yra atstumų ir čia bus sukilimo tikrai, tai bus nelengvas minimas ir po Greirangerio važiuoju toliau žemyn, čia tokia smailė gaunasi. Ir ką aš čia darysiu, ką tikrai jau planavau daryti, kopti į Kolhypigeną. Kolhypigenas yra aukščiausia Norvegijos viršukalnė, 2464. Ir kiek žinau, į vieną pusę 4 valandos kopimo ir atgal 4 valandos, tai žodžiu, išsibrauks visą dieną. Tai čia tai tikrai imsiu laisvadienį, nes po jo kopimo turbūt būsiu biškį išsekęs. Grįšiu vėl į pagrindinį kelią ir toliau važiuosiu į pietus ir privažiuosiu tokį tašką link ledyno. Aplankysiu ledyną, ten pernakvosiu, manau, grįšiu atgal ir susidursiu su tokia iš dalies dilema, problema, nežinau kaip įvardinti. Tai yra šitos dvi zonos, pažymėjau pieštukų. Tai yra du tuneliai. Vienas yra tuneliukas 25 km, kitas yra tuneliukas 12 km ir jie abu yra žinoma neleistini dviratininkams. Tai kadangi aš jau buvau kartą gavęs tokio kaip ir įspėjimą iš policijos, tai tikėtina, jeigu aš bandysiu važiuoti šitais tuneliukais, tai vėl mašinos pypsins, kažkas paskambins policijai ir šį kartą tikėtina, kad nu, neišvengsiu baudos, tai reikės bandyti ieškoti autobuso, kuris mane praverštų šitų maršrutų, šitą distanciją. Nu, manau, turėtų tikrai būti, nes nublembački vis tiek žmonės keliauja, pestutė, dviračiais, tai turi būti kažkokia transporto priemonė jiems pritaikyta. Tai tikėtina, kad tai bus autobusai. O po jų žemyn, pato čia Trolltuga bus. Dar kažkas, dabar net gerai nebepamenu, po to vienu keliu grįšiu iki Bergeno, tada nuo Bergeno čia biški keltukais, žemyn į pietus iki pat Stavangerio, nuo Stavangerio, palei pakrantę, pro Kristiansundą ir iki pat Larviko. Larvike aplankysiu Tomą, tai Larvike stoju 3 dienom. Su Tomu pažvėjosim, kažkur įkopsim, gal Oslo nuvažiuosim aplankyti. Ir tada po Tomo jau pats su dviračiu iki Oslo. Ir tada nuo Oslo galima skit atostogos. Nes nuo Oslo galima skit labai greitai prasideda Švedija, o Švedija yra lygumos.
Tai toks pietų planas yra, pietų maršrutas. Žinau, gal jums truputį sudėtingai atrodo, man pačiam čia biškai kai kas atrodo sudėtinga, bet nu dar bus apie koksai 1500 km rimto važiavimo, rimtų kalniukų, net uždusau šnekėti. Bet bus gražu, bus gražu, svarbiausia, kad bent kažkiek orai nuskiltų. Dabar, o, saulė išlindo, nors visą dieną lijo. Tai jo, bus įdomu pietuose, turbūt daugelis iš jūsų ten esat keliavę, rečiau kas keliavę šiaurėje, nes logiška, į šiaurę nuvažiuoti jau yra brangu, tikrai. Nes ir daugiau keltų, didesnė atstumai, daugiau kūro, daugiau mokamų kelių ir kuo šiauriau gaunasi finansiškai brangesnė kelionė. Todėl ir visi keliavę pagrindė tik tais Norvegijos pietuose, nes, nu, čia iš dalies ką, atskrendi į Oslą, jeigu taip, gali pasimti autobusų kokių turų, gali pasimti keltų turų, arba tiesiog gali su mašina atvažiuoti greitai iki Oslo, čia pasimalti, kaip ir daug aplankai, daug pamatai, bet, nu, kaip aš dabar tikrai drąsiai sakau, kad Norvegijos šiaurė, tai žinokit, Hebra yra tiek netrastų vietų, gražių vietų ir neapkrautų turistų, bet, nu, kaip sakau, viskas remiasi į finansus ir ne visi savo tą gali. Tai tikiuosi, apšviečiau truputį apie maršrutą, mes einam baliavoti, nes Gedvido sesės šiandien gimtadienis, Gedvidas yra kitas treneris, Kazimiero partneris, tai jie būdų mano treneriai. Tai šiandien taip sutapo gimtadienis, tai eisim žaisti stalo žaidimus. Tai smagus vakaras, jums irgi gero vakaro ir iki rytojus.